Kas yra meistras? Sinonimas įgūdžiui ir jo praktikai. Pažabotas talentas? Be abejo. Arsenalas? Visada paruoštas. O problema? Tai tik laiko klausimas. Meistro amatas? Tai kontrargumentas kliūčiai. Tačiau virš visko tai yra svečias. Mygtuko paspaudimu. Meistras pašalina tamsumas. Šis svečias žino, kas yra paskutinis lašas kantrybės taurėje. Ar ant kilimo? Jis pažaboja stichiją ir jos gyvulius. Šis žmogus visada atsiliepia pareigos šauksmui. Get Fix. Dar niekada nebuvo taip paprasta išsikviesti meistrą.